1997 metais spalio mėnesio 17 dieną Vilkaviškio vyskupijoje buvo įkurtas pirmasis Vilkaviškio vyskupijo šeimos centras Marijampolėje. Netrukus šeimos centrai savanoriškų principų steigėsi ir kituose Vilkaviškio vyskupijos dekanatuose. Sausio 15 dieną Liškiavos vienuolino ansamblyje įvyko Vilkaviškio vyskupijos šeimos centrų 25 metų jubiliejaus šventė. Į ją suvažiavo šeimos centrų savanoriai ir draugai su šeimomis iš visos Vilkaviškio vyskupijos. Šventė prasidėjo šventomis mišiomis, kurias aukojo vyskupas Rimantas Norvila. Jo ekscelencija Rimantas Norvila homilijos pradžioje kalbėjo apie tai, kad kiekviena diena duoda naujus iššūkius ir naujas galimybes. Dievas kiekvieną dieną kuria naujus dalykus mūsų ir aplinkinių gyvenimuose. Pradėsiu nuo vienos istorijos, kurią perskaičiau internete. Ji užrašyta vieno kunigo kartu vienuolio pranciškono, daug metų gyvenančių ir tarnaujančių Jungtinėse Amerikos valstijose, New York'e, vardu Bob, pavardę Warren. Jis dalyjasi tokia patirtimi. 90-mečio pabaigoje daug New York'o ligoninių slaugė našlaičius, užsikrėtusius živ. Niekas nežinojo, ką daryti su daug tokių vaikų. Ir pats susirgymas dar nebuvo pakankamai perprastas. Buvo prašoma ir šeimų, kad apsiimtų tuos vaikus globoti. Daugelio atžvilgių tai atrodė mažai manoma, nes kasgi norės rūpintis šia liga sergančių kūdikių, kuri dar ne tiek pakankamai pažįstama, bet jau žinoma, kad tas vaikelis neturi vilties užaugti ir būti pilnaverčiu žmogumi. Tuo metu dar mažiau nei šiandien buvo žinoma, kaip ši liga plinta ir aplamai, kas ji tokia. Tačiau visgi atsirado šeimų, kurios į savo namus priėmė tokių vaikų. Kunigas liūdija, jog ji prašydavo ir pakrikštyti kai kuriuos iš šių kūdikių, tiesiog paliktus, apleistus. Jis rašo toliau, jog po kurio laiko buvo aiškiai suprasta, kad šeimose globojami tokie vaikai išgyvendavo gerokai ilgiau nei tie, kurie buvo globojami ligoninėse. Kaip toliau pamini šis kunigas didžiausioje New York'o ligoninėje, jų tokiame globos tarybos susirinkime vyriausiasis gydytojas pristatė tą statistiką pabrėždamas, jog abi vaikų grupės gavo tuos pačius vaistus, tą patį gydymą, ligonės laugytojos stengėsi prižiūrėti šiuos vaikus. Ir jis kėlė klausimą, kodėl taip yra, kodėl šeimose gyvenantys vaikai stipresni ir ilgiau gyvena. Kaip toliau rašo apie tai kunigas Bok, jauna socialinė darbuotoja tik baigusi mokslus, ir padavė labai tikslų atsakymą. Vaikai, globojami šeimose, turėjo su kuo žaisti. Buvo labiau mylimi, jie buvo tiesiog šeimos dalis. Šis kunigo Bonfarel pasakojimas mums liūdija, kad būtent kūdikiui vaikui yra geriausia šeimoje, ką mes visi išties gerai ir žinome. Joje pirmiausiai išmokstama, ir ne tik vaikai, bet ir tėvai mokosi bendrauti, sužinoma, kas yra gėris, kas yra blogis, šeimoje sužinoma, kas yra meilė, nes būtent joje pirmiausiai ir patiriama meilė. Šeimoje pirmiausiai išmokstama atleisti, o tikinčioje šeimoje ir melstis. Būtent šeimoje pirmiausia sužinom apie Dievą, jei tik ši šeima gyvena vienybėje su Viešpačiu. Šeimoje perimamos vertybės, mokomasi vertinti ir save, ir artimo žmonės, ir visa kita, kas mums svarbu gyvenime.
Šeima ne viena dienė patirtis. Ji mus visus formuoja ilgus metus. Kalbėdami apie šeimas, dažnai paminime, kad labai svarbu, jog jos būtų geriausia įmanoma aplinka vaikams. Kad gyvendami pilnose šeimose, jie geriausiai įsijungia į gyvenimą. Tačiau labai svarbu nepamiršti, kad ir tėvai yra šeimos dalis, visa šeimos bendruomenė yra Dievo plano dalis. Apie tai mąstyti mus skatina ir šventosios šeimos modelis. Nesenai dar tik tai šventėme viešpaties gimimo iškilmę, dar buvo tas džiugus kalėdų laikas, tegul dar mūsų protos ir širdyse atskamba tas kalėdų džiaugsmas šiandieną. Ir kartu prisimenant, jog atnaujiname labiausiai šeimą tada, kai ji labiausiai artima viešpačiui. Kai šeima tampa tikrai Dievo plano dalis. Kai viešpas yra drauge ir džiaugsme, ir varge. Čia Liškiavoje šiandien vyksta tikinčių šeimų susibūrimas. Tas svarbu taip pat ir kiekvienai šeimai klausti savęs, ar mūsų šeima gyvena tikėjimu, siekia pažinti, vykdyti Dievo planą, numatytą konkrečiai mūsų šeimai. Ką dar Dievas mums atskleidė per savo numatytą planą šeimai? Laiške Efeziečiams, to paties apaštalo Pauliaus, kurį jau prisiminėme, skaitome, kad vyrai turi mylėti savo žmonas, taip kaip Kristus mylėjo bažnyčią. O jis taip mylėjo bažnyčią, kad už ją net mirė. Šiame laiške Efeziečiams taip pat sakoma, kad vyrai turi mylėti žmonas, kaip jie myli savo kūną. Ir toliau laiške sakoma, kai ypatingai norisi akcentuoti šiandieną mūsų susibūrime, kad vyro ir žmonos meilė vienas kitam yra Kristaus meilės bažnyčiai atspindys. Ir tai ir yra viso to atsinaujinimo pagrindas, nes kaip ir šventasis Augustinas pastebi, viešpats nors senai pažįstamas, bet yra tas, kuris visą kuria naują, kuris atnaujina. Taigi, būdami vienybėje su viešpačiu ir labiausiai atkuriame, atnaujiname tai, kas svarbiausia, esmingiausia šeimos gyvenime. Šiandien leidžiamės ir tikimės, kad šeimos vyrų ir žmonų meilė vienas kitam vis labiau taps nesavanaudiškos Kristaus meilės bažnyčiai atspindys. Jei šeimos atpažįsta ir atspindi Dievo planą šeimoms ir konkrečiai šeimai, tada jos taip pat bus šeimos, kuriuose Dievas yra svarbiausias pirmoje vietoje. Tam bent kai kada, bet kai kada labai gera vakare išjungti televizorių, kompiuterius, padėti telefonus ir susiburti maldai visiems kartu. Net jeigu ir kiek nuovargio po darbų, net jeigu ir daug netliktų įvairių šeimyninių namuose darbų, visur vis bažnyčioje nuolat kartojama, kad ta malda trauke yra pati stipriausia atrama šeimai, visų kartu malda. Ir kad ta malda labiausiai suartina su viešpačiu. Už šeimos centrus melstis ir kartu su jais švęsti taip pat atvyko vyskupo generalvikaras, monsinjoras Gintautas Kuliešius, kunigas Gintaras Urbštas, kunigas Nerijus Žvirblys, kunigas Arūnas Užupis, kunigas Valius Zubavičius,
Šeimos centro koordinatorius kunigas Žydrūnas Kulpys bei Liškiavos parapijos klebonas kunigas Vidmantas Striokas. Po šventųjų mišių visi rinkosi Liškiavos parapijos salėje, kur vyko šventinis renginys Štai aš visą darau naują. Vilkaviškio vyskupija šiandien švenčia 25 metus, kaip yra įsikūrę šeimos centrai Vilkaviškio vyskupijoje. Aplink save mes šiandien galime matyti nuostabę šeimas, kurios iš tikrųjų yra mūsų patys geriausi savanoriai, padedantis, kad šeimų sielovada Vilkaviškio vyskupijoje klestėtų, gyvuotų, kad kunigai turėtų pagalbininkus, kurie galėtų jiems padėti, pavyzdžiui, paruošti santokos sakramentui, poras, ar kada vaikai ruošiasi sakramentams, jie veda suaugusiems katechezės, tėvams, kaip auginti katalikiškai, krikščioniškai tokioj dvasioj vaikus. Žiūrint į žmogaus gyvenimą, 25 metai, tai yra toksai brandos laikas. Nežinau, kaip pas kitus, man asmeniškai nuo 25 metų prasidėjo gražiausias mano gyvenimo etapas. Tai, aišku, organizacijai tai jau yra nemažas amžius, tai aš tiesiog linkėčiau, kad nenustotų kartos keistis, nes viena karta jau užaugo. Užaugo būtent vaikai šituose šeimos centro sambūriuose. Jie sukūrė šeimas ir jie šiandien yra čia su savo vaikais. Tai linkiu ir savo, ir kitom
visom čia esančiom šeimom, kad tai nenutrūktų, kad tęstųsi. Ir kaip vyskupas sakė, kad mūsų mintis yra, kad štai Dievas visą daro naują. Tai kad su tuo nauju žvilgsniu nepavargtume žiūrėti į šeimos centro tą misiją, į mūsų savanorystę, kad nenustotume džiaugsmo, kad tai nebūtų lažas našta, o tikrai atlieptume tą Dievo kvietimą ir darytume darbus, kuriuos jis kviečia mus daryti. Kaip ir visų turbūt šeimos centrai, mes turime savo užduotis tam tikras. Daug tų veiklų yra, iš tikrųjų viena iš veiklų yra ir pagrindinė yra ruošti sužadėtinius. Bet žinoma, pati pradžia buvo, kaip ir visiems turbūt, nebuvo lengva. Viskas remiasi savanorystę. Ir turbūt dar 93 metais, ketvirtais, kuomet pradėjo kurti šeimos centrai, tai pirmą kartą Lietuvoje atsirado žodis savanoris. Ir žodis savanoris, savanorystė labai asocijuojasi su kitu žodžiu tarnystė, kas iš tikrųjų krikščionių yra labai svarbu. Taigi mes esame tarnaujantis ir labai džiaugiuosi šiandieną, kad tų pašaukimų į tarnystę buvo labai daug. Ir iki šiol šeimos centrai gyvuoja būtent savanorystės principu. Ir kitas labai nuostabus dalykas, kad tarnaudami, atiduodami savo laiką, atiduodami savo, turbūt, kūrybą kartais, žinias, mes labai daug gaunam. Tai yra tiesiog stebuklas didžiulis. Ir turbūt didžiausias džiaugsmas būna, kai eini po savanorių, tiesiog po ruošimo. Kai esam daugumas visi savanoriai ir iš tikrųjų, kai eini po paskaitų, kurias skaitėjai sužadėtiniam ir jauti tokį begalinį pakilimą ir tada galvoji, ėjau bijodamas, ėjau su suspausta širdim, ėjau pavargęs po darbų ir staiga aš grįžtu ant sparnų. Tai va tai didysis stebuklas yra tos savanorystės mūsų. O šiaip labai džiaugiamės, kad iš tikrųjų Lietuvoje yra tie šeimos centrai, kad jie gyvuoja ir manau, kad pandemijos buvo laikotarpis sunkus, bet veiklos nenutraukėm, nes iš tikrųjų vyko nuotolinį būdų mokymais sužadėtiniam. Bet ne tik tai, tai yra mūsų kitos veiklos, kuomet organizuojamos dienos ypatingos mums krikščionim, tai motinos diena, tėvo diena, gyvybės diena, negimusio kūdikio diena ir daug kitų dienų, kurios mus pakelia tiesiog dar kartą susimastyti, priverčia, kad tai yra labai svarbu, kas yra svarbiausia žmogaus gyvenime. Tai turbūt tie dalykai, ir žinoma, mes kaip krikščionis, pagrindinė misija, manau, yra evangelizacijos. Ir vis dėlto, kalbėdami su žadėtiniam, mes evangelizuojame. Darydami šventes ir kalbėdami apie tėvystės, motinystės, gyvybės svarbą, juk mes evangelizuojame. Rašydami straipsnius į spaudą, ruošdami laidas, mes evangelizuojame. Ir tai, manau, prisidedam prie bažnyčios augimo, prie mūsų gausėjimo, prie tiesiog tų labai gražių dalykų, kuriuos mes skelbėme, ką mes esam paskirti ir pašaukti šiam gyvenimui. Šeimų centro veikla yra nuostabus darbas, ar ne? Pašaukimas gal galėčiau sakyti. Vis tik ta kelionės pradžia, tarkim, atiduoti tai, ką pat žinai, atiduoti tas žinias, kažkiek tai palydėti toj kelionėje, tai yra vertingas darbas. Dabar šeimos centre vedam sužadėtiniam kursus, ruošiam santokos sakramentui, įvairios mišios, aišku, patarnavimai, šeimos centro reikalai, kažkokie renginiai ir bendras darbas. Dar turim šeimų grupelę, va Viktorija veda irgi atsakinga. Tai iš tiesų turim tos veiklos. Ko palinkėtumėt šeimų centram, mininčiai gražų 25 jubiliejų? Entuziazmo, energijos, atsidavimo. Kad būtų ir 125. Šeimos centras tai yra tokia veikla, tarnystė, kur žmonės, šeimos tarnauja kitom šeimom, kitiem žmonėm.
Ir mes visi stengiamės palaikyti tas šeimas, norim, kad šeimos auktų stiprios, kad vaikai neišvyktų net iš Lietuvos, kad kurtų, augintų Lietuvą, kuri yra čia pas mus. Ir šeimos centrai vykdo ir apaštalinę misiją. Mes bandom tas kiepinti mūsų krikščioniškas, katalikiškas vertybės. Ir atrodo, kiekvienas žmogus turi kažkur dalyvauti, kažką turi daryti. Ir šeimos centras įsijungti savanorystė labai puikiai terpė. Ir mes su šadėtiniais, kaip kalbame, visą laiką sakome, suratę pašaukimą šeimai, ieškokite savo šeimos pašaukimą. Yra labai smagus yra pašaukimas tarnauti šeimos centre. Tai labai džiugu, kad tie 25 metai, aišku, prieš tai buvo, kas prieš mus dirbo, dabar mūsų eilė, tikimės, kad mūsų vadžias perims irgi kažkas. Šeimos centrus pasveikinti atvyko Lietuvos šeimos centro vadovė Violeta Vitkauskienė. Tikrai šiandien labai smagi diena, nes pagaliau šeimos centras, Vyskupijos šeimos centras, ir Vilkaviškio dekanato, ir Alytaus dekanato šeimos centrai, bet ir visi šeimos centrai sulaukia darbingo jubiliejaus. Anksčiau sakytų branda, dabar sako jaunystė. Popiežius Pranciškus sako, kad šeima be svajonės negalima. Lygiai taip pat galima pasakyti, kad ir šeimos centras be svajonės yra negalimas. Kaip būna su tom svajonėm? Svajoji, turi šeimą ir pamatai po kurio laiko, kad ta svajonė šiek tiek krypsta ant šono dėl įvairiausių priežasčių. Gal skirtumai, o gal rutina, kažkas mus kreipia ant šono. Ir popiežius Pranciškus sako, jeigu suprasite prasmę, jūs išplauksite. Jeigu jūs suprasite šeimos prasmę, jeigu mes suprasime šeimos centro prasmę, tam, kad mes tos prasmės nepaleistume iš akių, Lietuvos šeimos centras išleido popiežiaus Amoris Leticija kalendorių, meilės džiaugsmą šeimoje kalendorių. Šis kalendorius padės atsiminti prasmę, o visa prasmė, visa esmė, kad viskam reikia laiko. Mylėti reikia laiko, atleisti reikia laiko, suprasti reikia laiko, kaip šeimoje, taip ir organizacijoje. Tai aš linkiu tokio ramaus laiko, smagaus laiko, draugiško laiko mums čia, kad mes galėtume dalyti su kitais. Ir taip pat labai noriu padėkoti ir Dianai, ir Linai, ir Onutei, kurios šeimos centre paėmė darbavosi. Taip pat Vilkaviškio dekanato šeimos centro vadovui Evaldui, taip pat Alytaus dekanato šeimos centro vadovui Daliai, o taip pat noriu padėkoti ir ganytojui, ir kunigams, nes šeimos centrai gyvuoja ir gyvuoja, o kunigai iš vienos parapijos keliami į kitą ir jie visada kovoja šeimos centrus. Ir noriu pasakyti, kad poros, kurios dirbate su sužadėtiniais ar šeimomis, ir kunigai, kurie dirbate su šeimomis, yra nepaprastai svarbu, kad jūs praėję savo gyvenime tą laiko pakrypimą ir atsistatymą atgal dalyjatės viltimi, dalyjatės prasme. Tai ačiū jums labai visiems ir labai smagio šventės ir dar puikaus 25-mečio, kada tikrai švęsime brandą. Šventės dalyvius sveikino Šventos šeimos seserų vienuolyje, dekanatų šeimos centrai sveikino vieni kitus, Alytaus dekanato šeimos centro komanda visus vaišino dzūkiškais grybais ir džiugino Gitos Jakučionienės dzūkiškų pasakojimą apie šeimos gyvenimą. Vilkaviškio dekanato šeimos centras dovanojo giesmes ir dalijosi patirtimi –
kad kartais šeimos centrai virsta tikromis bendruomenėmis, tokiomis kaip Gloriosa Trinita. Visus čia susirinkusius ir didelius ir mažus, taip pat ir bendrystę tarpusavyje. Jo ekscelencija vyskupas Rimantas Norvila palaimino dosnų vaišių stalą, visi turėjo gražų laiką bendrystei, prisiminimams, džiaugsmui ir linksmybėms. Na, o šventę vainikavo įspūdingas jubiliejinis tortas.